sutikite naują didvyrių kartą. Sveiki, mes ieškom savo senelių. Lietuviškai dubliuotas animacinis filmas visai šeimai, vežliuko semenuotikiai 2. Ką, tikėjotės kažko didesnio? Lapkričio 7 dieną, 19 valandą, tik Forum Cinemas kino centruose išskirtiniai Čili mylimiausių draugų kino seansai 3D formatu. Bilietas su Čili draugų arba mylimiausia kortelė kainuos tik 15 litų. O pateikus šio filmo bilietą restoranuose Čili pica bei Čili kaimas, kokteilis žydroji svajonė kainuos tik litą 99 centus.